Породник Дэй, породник кассира тигра, породник Тек Кекман. Уж так тут и крей, сакай рамибе, рамибе. И рарамел, сэнь-нянь-нянь. Norėjau pasveikinti ir paklausti, kaip jaučiatės po kovos. Kvailas klausimas. Gerai jaučiuos. Aišku, gerai. Labai fantastiškai jaučiuos. Galėjau geriau pasirodyti, bet nežinau, gal neatsibudau iš pradžių. Bet, o apie kovotoją, ką man? Buvau sutikęs ir geresnių. Nors čia buvo K1 debiutas, bet manau, kad tai buvau sutikęs ir geresnių. Gal pas kažką. Nedadirbau, jaučiu, kad nedadirbau, daug nedadirbau, bet viskas priekyje. Vienas kovos buvo labai didelis įdomėjimas manim ir Sakalauskui, nes pradėjo žmonės kalbėti, kad visgi aš turėjau būti nugalėtas tą vakarą, o tapo Mindaugas, nors daug kas buvo nepatenkintas tokio jo pasirodymo. Bet aš manau, kad laimėjo tas, kas turėjo laimėti. Bet jeigu žmonės nori pamatyti, kas yra geriausias Lietuvoje, jeigu ne, aš nieko prieš. Aš pasitikiu savo jėgom. Aš treniruojus, man padeda dabar ruoštis vėlgi Tadeušas Haladinskis, Valentinas Galbovskis. Tai su tokia komanda aš nemanau, kad aš turėsiu daug problemų. Mano stiprioji pusė, kaip visada, buvo ir turbūt liks mano charakteris. Galbūt nesu aš labai techniškas kovotas, galbūt neparodau super, aš nežinau, ten, mokyklos kažkokios, bet mano charakteris, mano ištvermė, mano ryštingumas siekti pergalės užima pirmą vietą. Kova lieka kova, tu niekada negali žinoti, kaip jinai baigsis ir niekada negali planuoti. Aš žinau, kad aš atiduosiu visą savo jėgas ir stengsiuosi nenuvilti tų žmonių, kurie mane palaiko. O bus kaip bus, pamatysim per kovą. Мое мнение, конечно, бой покажет, кто сильнее, кто лучше подготовится. Мое мнение, что Маслобоев сильнее. Хотя нельзя недооценивать и Мидугаса Соколаускаса. У Маслобоева характер. Он просто так не сдастся. И кого никогда не трю ее к плану. Эйну и режиру виска по ситуации. Žiūriu, kaip žmogus dirba, žiūriu, kaip jisai ruošiasi kovai, ką jisai galvoja, o ten kaip dievas duos. Mano kova prasideda visada nuo šiokios tokios taktikos, žvalgybos, bet vėlgi, atėjus momentui visada parodau charakterį. Stengiuosi atstovėti savo garbę ir užsienį atstovėti savo ir savo šalies garbę. По первому КВН турниру аж добар долг демису скирю блоком. Бет, айшку, не помню, что и смугини техники ранком, айкуком, айшку, и келенис. В ударной технике, нет, Мидугас, Соколаускас тоже не подарок. Тоже, тут нельзя загадывать. Но мы будем готовить Серегу. Я думаю, что выиграет Маслобоев. Всех болельщиков я приглашаю на 20 ноября на бои. И мы тогда посмотрим, кто сильнее. Или Маслобоев, или Соколаускас. Хочу Иисус лапричу 20 дена. Пожурите на стобу среагиня. Моноковоз с Мидугасом Соколаускасом.